Tu ne kartą mums įrašinėjant šitą atlaidą esi pasakojęs, kaip tu norėtum, kad tu būtum palaidotas. Jo, kokius per daug kartų tikrai. Kokius trim kartais per daug aiškinau, kad reikės mane, kai aš iškeliausio Anapilin sudeginti ir išbarstyti bet kur. Tai kadangi, pradedam dabar paskutinę mūsų laidą. Tu dabar žodį mane benzinu apipilt? Pradau, tu neminėjai, kad tu nori benzinu būti apipiltas, aš tai daryčiau taip, kaip tu nori. Ne, tai aš sakiau sudegintas, o čia paskui kaip kils tavo mintis. Tai aš padau lavoną, tu nori, kad sudegintų tavo, ne tave dar gyvą. Nenorėčiau, kad mane gyvą degintų, nedeginkit mane gyvą. Tai, žinai, tokią bombą noriu numesti, kadangi jau rašinėjom paskutinę savo laidą šitokio formato, tai aš noriu pasipasakoti, kaip, jeigu tu netyčia būsi susijęs, kaip aš nenoriu, kad mano bernvakaris atrodytų gerai. Gerai, papasakau. Nes mačiau vieną bernvakarį čia Lietuvoje, vyko toks. Pažįsti, nu, žinomi yra tie žmonės, kurie čia šventė. Ir kas buvo įdomu, to bičio bernvakaris, čia buvo tokia skambi antraštė, prasidėjo degalinėje, o po to nuvarė šaiką į egzitą švesti. Jo, blogai. Kur egzite šoko... ta prasme, to bičio būsima žmona šoko jam kaip šokėja. Kaip go-go šokėja. Dieve, kodėl? Kas šiaip ir nesąmonė? Nu, vat, ir dabar... O, žinai, kas buvo ta moteris? Ne. Natalija Bunkė. Nugi, baigit. Nu, kam tai veikėjo? Nu, čia buvo toks bairis matyti jos būsimo vyro, čia visa tema. Jisai, ale, apsimėtė didžėjimį egzitę. Edgariukas? Jo. Apsimėtė jis didžėjimį egzitę. Mačiau, buvo fotogalerija, buvo plakatų išdalinta publikai, kad Edgarai, tu geras didžėjus. Ir to pačiu dar viena iš go-go šokėjų buvo Natalija Bunkė. Tai aš tiesiog noriu pareikšti, kad... Nu, tai jinai taip dar nustebino jį, kaip nu, čia taip tikriausiai. Nu čia nėra iš tos pusės, kad tai kažkoks krinžas ar panašiai, bet tiesiog aš kažkaip galvoju, kad turėtų... Ar nėra visa esmė, kad nesusitiks su savo žmona? Tai ar norėjau pasakyti, tai vat dėl to man tai atrodo, kažkaip, žinai, ten būna kažkas, kažkam ten būna kokias nors ten striptizo šokėjas užsisako ir panašiai ir čia toks... Striptizo šokėja turi būti ir labai gera, gal net kelios. Čia tu dėl savęs kalbėti. Taip. Jo, okay. Tai va, o ir kai žinai, kad striptizo šokėja yra toks kaip ir, nu, nežinau, toks... Nebūtinai kertinis, bet toks vienas iš tokių... Tradicinių. Vienas iš tokių tradicinių jo bairiukų. Tai ir tada išgirsti šalia šito, kad go-go šokėja buvo tavo busima žmona. Nu, kažkaip man tai neskamba labai. Nu, plius... Pamačiau tą straipsnį, paspaudžiau, pažiūrėjau galeriją, kažkaip pasiskaičiau. Nu, plius, sakau, esmėgi yra nesustikti jos. Jo, visa esmėgi yra. Žinai. Aš bent jau tai būčiau manęs. Tai tiesiog, jeigu jau įmanoma, jeigu tu prisidėsi kažkokią formą netyčia prie mano berno... Gabės, tikrai neįtraukinėsiu į tą programą. Gerai. Tikrai ne. Tiesiog noriu, put it out loud. Nesąmonė. Tai draugai, nesvarbu. Nebent kažkurios striptizo šokėjo, kadangi jos, kaip jau dabar svarbu, turės būti kelios, bus vardas Gabija, bet ne tavo Gabija. Jeigu galima, šiaip gal ir šito išvenkime. Ir šito išvenkime. Jau kai ieškosim, ta prasme, jau kai ieškosim striptizo šokėjų mano bernvakariui, jau gal ir geriau laitai. Blogiausiu atveju pasakysiu joms, kad nesakykit savo vardų. Šiaip net nieks net neklaus, tai jūs ir nesakykit. Greičiausiai nieks neklaus. Greičiausiai susipažinti. Gerai, aš užsirašinėju, žodžiu. Aš užsirašinėju, dėkui. Tai nesvarbu, draugai, ar jūs šį savaitę gali šokat egzitę, ar ne? Visiškai nesvarbu, ar jūsų vestuvių bernvakarėje ar mergvakarėje buvo striptizo šokėjas, ar ne? Taip. Ar šokėja. Vis tiek labai smagu, kad laiką šiuo metu leidžiat kartu su mumis. Čia Titas ir Paul Demiko. Hello. Keletas minučių po 18 valandos, tiek būtent rodo laikrodis, jeigu jūs mus girdit radijos stoties Zipo bangomis. Pradėsiu aš šiandieną tą į tokią istoriją. Ir tavęs paklausiu, man atrodo, tu esam jau savo laidoje apie tai kalbėję. Nu šitas mitas, ne mitas, kad telefonai tavęs klausosi. Kurioj tu esi, žinai, kad kurioj tu esi stovykloj ties šito? Aš esu toj stovykloj, kad klausosi, bet esu susitaikęs su šiuo privatumo praradimu patogumo sąskaita. A jo, okay. Įvairių patogumų sąskaita, vadinkim taip. Nes čia visiškai nesenai, va čia prie šito pastato susitikau tokių žmogų, kuris... Bet aišku, čia truputėlį samuslo teorija, bet... Nu, bet tai... Bet tam tikri, sakau, labai geras yra vaizdo įrašas epizodas YouTube MKBHD, tai pats geriausias technologijų apžvalgininkas visame YouTube markės. Ačiū, tas video, kuris tai paškėkai iš pradžio apie kelionės. Ten nes yra, ne, jau... jis tiesiog šiaip ten realiai paaiškina, kaip veikia visa technologija ir kad tam tikri įrankiai, nu kaip ir negali, jie greičiausiai turi kažkoks reglamentus, kad jie nerenka tų duomenų, bet jie negali nesiklausyti tavęs, nu nes pavyzdžiui kaip Alexa,
jinai įsijungia, kai tu ją pakvieti, tai, nu, reiškia, jinai tas, jinai mažų mažiausiai visą laiką laukia šio signalo. Tai gerai, Alexa yra Alexa, aš suprantu, bet aš kalbu apie savo telefoną ir vat, įvykį, kuris čia atsitiko man vakar. Nu, taip, bet to telefonas irgi, jeigu tu pasakysi, hey Siri, nu, tai jis irgi įsijungs, arba OK hey, Siri. Arba OK Google, nu, nebent, va, ir įsijungia viskas, matai, tai exactly, ką aš tau noriu pasakyti. Stop listening to me. Arba, pavyzdžiui, tuoj pradėsit šnekėtis šią tarpusavyje. Va, būtent. Tai, o ant androidinių yra Hey Bixby, arba yra, pavyzdžiui, Hey, OK, Google. Nu, tai esmė, kad ką tik tau įrodžiau tavo paties pointą, bet nu, tesk. Nes man buvo, susitikau čia bičią prie šito vat, pastatą, jisai grojo, tiesiog studijoje mokėsi groti pianinu. Nu. Ir kažkaip išėjo kalba, paminėjom vardą, pavardę Jan Tiersen, tai yra bičas, kuris parašė Amelio soundtracką. Nu, toks žymus prancūzų kompozitorius. Šiaip jis ir laivus groja tokius įdomius, manau, gal ir Lietuvoje yra buvęs ir tiesiog kažkaip, nu, toksai labai specifinis dalykas, super specifinis. Apie kurį aš, nu, labai jau senai su kažkuo kalbėjausi. Kitą grįžtų namo, puft, man, žinai, Instagram'e iššokusi Jan Tiersen'o naujausio albumo reklama. Wait a minute, žinai. Ir tada pasikalbėjau su to bičiu, nu, čia su kuriuo kalbėjome apie tą Jan Tiersen'ą. Jis man iš vis pasakojo, kad esą yra ir kitų video YouTube, kurie, nu, ten tokius kaip testus daro. Pasišneka prie telefono ten apie atostogas, kur nors laukia, palaukia 10 minučių, nueina apie savo chromą namuose. Taip, man irgi yra taip buvę, man atrodo, visiems yra reklamos. Taip buvę. Išeina vėlą lauką, pasišneka ten apie gardening. Nu, man yra buvę daugybę kartų, bet nežinau, ar čia jau tas toksai yra refleksas, kur tu ieškai tiesiog tokių banerių ir juos randi, žinai, kaip, pavyzdžiui, kokiam automobilį pastebi ir paskui įsigilini kokį automobilį, paskui vis laikį pastebi gatvėj, tai aš nežinau, ar čia tas, bet man būna tas su šunų maistu. Jeigu pradėm kalbėti apie kokį šunų maistą, šuns mitybą, ten šuniui kažką ro, mitybą, kažką šuo, ir jau vakare aš žiūriu per savo pagrindinį kompą, prie kurio dirbu, nu, aš pas mane viskas sinchronizuota yra ir tiesiog man meta visokius pedigrį reklamas ir taip toliau ir maždaug niekada nieko nespaudžiau. Tai man atrodo, kad atsakėm šitą klausimą, čia tokia ir sąmokslo teorija, jeigu mano telefonas ką tik prisipažino, kad klausosi manęs. Man tai nereikia, bet nu, tiesiog sakau, kad jeigu tu turi tokius va prietaisus, nu, tai jie mažų mažiausiai laukia to signalo. Ir kažkoks dirbtinis intelektas sėdi. Jo, ir reiškia, nu, tik tiek atsakau. Ir harvestina visus žodžius. Tik atsakau, nu, jis dabar viską, tarkim, girdi, bet automatiškai visą tą informaciją dampina, nu, tai yra, nusimeta, išsitrina, tai bent jau, nu, man atrodo, kad taip yra. Aš nežinau, tikrai techniškai kas nors tikrai galėtų paaiškinti. Ir tik tai išgirdęs tuos raktinius žodžius, jis jungia ir aktyvuojas ir tada jau klauso visko ir įrašinėja tą viską. Taip. Kažkaip taip. Tai labai daug baterkas turi suvalgyti teoriškai. Čia... Nu, čia toks moka jie būtent idle tie dalykai, bet aš įsivaizduoju, kad kokius porą procentų gal sutaupytum, jeigu išjungtum šią funkciją. Bet jį vėlgi, nežinau. Vėlgi, dar noriu grįžti prie tos temos, kadangi mes įrašinėjame paskutinę šitokio formato laidą. Taip. Noriu pasigirti, kad man atrodo radau, iš ko gyvensiu ateity. Nu. Gavau už vakar e-mailą iš Agatos. Agata yra tokia kaip institucija, kuri nu, tiesiog rūpinasi autoriais, ar taip. Ne? Mes ten turiu porą užregistravęs, nesam kartu su Liudu užregistravę porą dainų. Muzika ten truputį kažką. Nu, bet užregistruotą kūrinių tikrai neturim daug, žinai. Taip. Nu, ten turėtum pastoviai, aš įsivaizduoju. Nu, ten, aš manau, kad iš Agatos tokios gali uždirbti, nu, ten tokie populiarūs. Justinas Jarutis, kurių dainas ten, arba ten šiaip Alisteriai, kurie pastoviai leidžia muziką, kurių muzika pastoviai groja. Galės nuspirkti Lamborghini nu, iš savo kunigundas, jis tikrai nusipirks naują motociklą. Taip. Laisvai. Nu, žodžiu, turi daug groti. Ir gauna mailą. Ir negalėjau dar patikrinti šito fakto, kiek tai yra, bet gavau, bet tai buvo su viskas sufrazuota, kad jums yra prisikaupusi ir buvo panaudota žodis reikšminga suma. Wow. Kaip tu manai? Žinai, po to aišku, aš ten užsipildžiau tos. Įdomu, aišku, buvau užsipildžiau popieris, pasirašiau sutartį, prisijungiau prie savo mano Agatą, ten nerodo dar tos sumos, bet kaip tu galvoji, man, kokia tai turėtų... Kokia labai šabloniškai skamba šitas mailas ir kai kas rašo reikšminga, tai pavyzdžiui, Google AdSense, tai reikšminga reiškia ta jau, nuo kurios galima išmokėti, pavyzdžiui, 50 eurų ar 75, dabar nepamenu. Tai aš nežinau, ką Agatai reiškia reikšminga, tai gal tipo, pagaliau užlipot į pasiekėti tiek, kad galim jums išmokėti. Man atrodo. Jo, vos nežinai, 12 eurų. Nes, jo, aš mačiau vakar tavo storiją ir galvoju, skamba taip, lyg tau to išmokės 500 000, bet man atrodo reikšminga suma yra ta, kurią
jie perlipo kažkokį tai barjerą, turbūt, kada apsimoka išmokėti. Taip, nu, aš vis duogi, turbūt neišmokinė, pažiūrėjau, gata kokių 6 eurų, ar juos išmoka. Gal nežino, aš ką tik prisijungiau. Nu va, tai vat nežinau. Tai įdomu bus išsiaiškinti šitą dalyką. Aš būtent atrodo, kad updatinsi. Buvęs Zipo darbuotojas Justinas yra kažkada rodęs, kad jam gata 18 eurų pervedė kažką tai tokio. Žinau, nu, tai daugelį, nežinau. Nemažai iš mano kolegų, producerių, kurie nusukasi tokioje muzikoje, nu ten gauna tokias labai simbolinės, aš sakyčiau, nereikšmingas sumas. Nereikšmingas. Būna, nu žinai, 20 prie 20 yra jau 40 eurų. Yra jau 40, teisingai jau išeina kažkas. Bet ar tai pavadintum reikšmingą sumą, aš negaliu dar atsakyti, bet kai galėsiu atsakyti, būtinai tau papasakosiu. Būtinai papasakosiu. O paskutinė dar dalyką, kurį noriu paminėti šiandien mūsų openerėje yra tai, kad OnlyFans apsirengė, ar girdėjai? OnlyFans ką? OnlyFans apsirengė. Ką reiškia apsirengė? Sukūrė tokį appsą dabar. Matyt, OnlyFansai negalėdavo būti nei Play Store, nei Google Play, nes jie techniškai nuogybių puslapis, ar ne? Taip, techniškai. Jie dabar sukūrė tokį dalyką. Bet tai šiaip žiauriai keista, man labai keista, kad jie nepadavė visų į teismus, dėl to, kad jie iš tikrųjų yra bet tokia pat remimo platforma, kaip yra Patreonas. Tai... Nu, tai vat jie dabar rado būdą. Tik tiek išėjo, kad ten, nu... Tik taip išėjo netyčia išsirutuliavo, kad ten pradėjo visi kelti tik tai nuogybės. Taip. Bet iš esmės, ir jeigu šiaip, jeigu tiesiog įeini į platformą, va tai va neturėdamas vartotojo, net ir turėdamas vartotojo, jeigu nežinai konkretaus kurėjo, jeigu įeini, tai ten yra švarus gražus saitas. Taip, nu tai yra kaip tu ir minėjai. Va, bet gerai. Čia rašo pustraipsnėje, kad panašu čia yra labai į Patreon ir Substack. Tai visiškai. Substack yra toks. Substack, Substack, nes nebuvo tokio girdėjęs. Žodžiu. Bet esmė, kaip jie tai padarė, nu, dabar greičiausiai tam, kad jie reklamuotų tą pagrindinį puslapį labiau, jie sukūrė OnlyFans TV appsą, kurį jau galima parsisiųsti ir kuriame tos populiarios damos ir daugiausiai ten damos, nes man rodos vyrų ten labai labai mažai, tiesiog daro, nu, yra prisifilmuota 800 video dabar, kur tie patys kūrėjai tiesiog daro kitus dalykus, pavyzdžiui, moko kažkokį maistą gaminti, nu, šiek tiek užsidėjus prie juostę, pavyzdžiui. Arba nu, įvairiausiai kitokie dalykai, kuriuos tu galėtum, pavyzdžiui, nu, kaip ir gauti turinį iš tų pačių žmonių, tiesiog ne tokį nuogą. Nu, aš jau dabar esu tame saite, nu, tai čia net nieko baisaus neatrodo, va, čia šis, taip, koks skirt, nu, vien žodžiu, tai bet jie sukūrė kaip būdą įeiti tą saitą. Taip, taip, kitaip. Nu, kad galėtų ir galėtų priartėti prie, kaip turi minėjai, platformų, tokių kaip Patreonas, Substackas ir panašiai. Supratau. Ir... tiesiog tapti ne tik papuku už pinigus portalu. Tai linkėjimai ne, visiems... jie vis tiek bus papuku už pinigus, bet aš tiesiog sakau, kad tai kaip jie save pozicionuoja, tai jie galėtų būti tiesiog, nu, jie ir yra iš esmės... Jie, manas, bando tokia tapti. Prenumeratų platformą. Tiesa, pernai jų pelnas pakilo 553%. Okay. Tai manau, kad visai neblogai tiem OnlyFansams sekasi. Logiška. Ir linkėjimai visiems... Kiek yra, kaip galvoji, kiek Lietuvoje yra merginų arba bičių, kurie ten reguliariai deda turinį? Pam. Yra pam. Nu, 3 tikrai žinau. Nu, bet aš irgi. Dabar mums atėjo laikas papasakoti jums interneto naujienų, antraštinę masalę. Šiandien, kaip ir visada, mes su Paulium susirandam po istoriją ir pabandom papasakoti jums, kasgi po jas slepiasi. Aš turiu tokias 2, nes nu, viena buvo tokia stupid, kad negaliu nepaminėti. Vienas bičas, tipo... Antraštė skamba taip, kad bičas įvažiavo į ežerą tam, kad pripildytų savo radiatorių vandens. Ai, girdėjau šitą kažkur. Nu, mačiau antraštę kažkur. Jo. Gal ryti, nu kaip pasiėmė šitą? Nežinau, bičas įvažiavo, tiesiog atvažiavo policija, sako, ko įvažiavo į ežerą, sako, aš ką tik pasikeičiau termostatą, noriu prisipilti radiatorių vandens. Nerealu. Nerealu, o... Ta, apie kurią tikrai noriu pakalbėti plačiau, yra antraštės, nu, aš taip suformuosiu, talibanui pramogų barkai visgi nebūtinai patiko. Tai tu čia vėl apie talibaną, ne? Taip. Noriu tiesiog pratesti gal šiek tiek temą, kurią kalbėjau už vakar, nes mes šiaip diskutavom apie tai, jog užėmė talibano kovotojai Kabulą. Ir tiesiog po visą pasaulį pradėjo plisti vaizdai, kaip jie ten, na, mėgaujasi tokiom vakaretiškės. Išbando sporto salę, išbando elektrinius automobiliukus, išbando... Nu, pramogų parką, amusement park. Batutą, ir... valgo ledus. Taip. Ir kelios dienos po to visgi nu, Kabulėje linksminosi. Taip. Bet pradėjo plisti irgi kiti video, kur tiesiog talibano kariai uždegė yra vieną visą amusement parką kitoje lokacijoje, Bergoje, Šebergane. Ir
toks, žinai, kyla klausimai, kas čia darosi, what the hell, taugi ką tik, jums dar ką tik patiko važinėti su toms mašinytėms. Tai jie jau uždegė vieną, aš tikiu parą. Jo, yra video, va. O tai kodėl čia dabar užsinorėjo jį uždegti? Aš šiandien pamačiau, jokinga, netikrą antraštę, fake antraštė buvo, nes iš Anjono, kad, užgrobinėja talibanas, nėra? Taip. Tai, kad talibaniečiai suprato, jog, kaip ten skambėjo dabar, kad talibaniečiai pagaliau suprato, jog užimti miestą yra daug smagiau negu jį valdyti. Nu, ta prasme, kad, žinai, užimė, bet dabar jau reikia vykdyti kažkokią tai veiklą ir turi kurti vyriausybę, turi veikti miestas ir dabar jau, ir ten yra tokia nuotrauka kažkaip prigauta, kurie visi tokie labai labai liūdni. Maždaug, žinai, 3 dienas mes linksminomės ir išbandėm pramogų parką, o dabar reikia grįžti į realybę ir maždaug, ai, mes čia turim šalį valdyti, dabar reikės su tarptautiniu santykius vystyti ir vidinę politiką, žinai, ir aš pagalvojau, bet rimtai. Nu, matai, jie jaučiasi, nu, tai prasme, jau ilgą laiką tam to laukia ir tam ruošiasi. Nu, taip, jie įsivaizduoja, kad... Grįžinėja ten į šalį kažkokie vadovai. Bet šiaip labai įdomiai, jie dabar, tipo, laiko savo legitime kažkuo? Taip, valdžia ir jie dabar kurs nauja. O tai kas jis šnekės? Kurs nauja vyriausybė. Manau, kad kalbėsis galų gale visi, nes, nu, nieks nenori, kad ten tie karai testusi. Manau, kad... Bet tai jie nėra ten tiesiog, nu, aš čia nerasistiškai, kad tiesiog vos ne kaip bežionės automatais. Nu, tas aš nelabai suprantu, kaip... Nu, manau, kad didžioji dalis kovotojų, jo, gal nėra ten. Aš iškart pasakau, kad manau, kad vadovybė... Iškart pasakau, kad be abejo, aš daug ko, aš va šito nieko nesuprantu šitoj temoj, labai nesuprantu ir dėl to aš tiesiog vat ir einu iš ant tos kojos, kad aš tiesiog jokauju, bet iš to, ką tiesiog paviršutiniškai matai socialinės tinkluose, nu tai ten, žinai, viskas atrodo kaip karo zona ir tie tiesiog atrodo kaip bežionės su automatais, žinai, šokinėjančios ir, žinai, mėtančios akmenys į viską ir atrodo, nu okei, jūs dabar užimėt šitą vietą ir kas su jumis susišnekės, nes atrodo, kad jūs visiškai iš urvo išlindė. Nu taip, didžioji dalis tie kovotojai, kuriuos čia fotkina fotografai. Bet reik suprast, kad tas, kas yra viršui, tai turbūt supranta, ką daro. Man atrodo, kad jie jau ten, žinai, daug metų tom ruošiasi, yra kažkokio politinio. Nes jo, mes, žinai, manau, jie turi ir biudžetą kažkokį, jo, manau, mes, žinai, ir išsilavinusių žmonių. Irgi sakom, kad čia, žinai, jie turi oficialų atstovą spaudai, kuris vakar davė. Nu va, va. Įsivaizduoji, taip buvo weird. Tai va, nes sakau, nu, mes čia aišku suprantam, kad ten Lukašenkos režimas yra teroristinis, ten Putino yra teroristinis, taip toliau, bet jie, nu, yra, kaip čia pasakyti, gal nebūtinai racionalūs, bet, nu, protingi, žino, ką daro, žodžiu, savo sistemas turi, nu, žinai, jie yra bent jau civilizuoto pasaulio, vadinkim, pagrindu, o tie, tai tiesiog atrodo, žinai, išspyrė duris, įskrido šaudą į dangų ir, tipo, tai kas dabar su jumis šnekės? Bet žodžiu, įdomu, čia įdomus klausimas. Tai kodėl jau uždegė tą parką? Nes ten stovėjo tiesiog statulų arba statue/idols. O palei jų islamo religiją. Negali būti kitų stabų, tik jų vienas dievas, o ten tikriausiai buvo koks nors Mickey Mouse'as. Public access idols are illegal. Tokie vat statulos, kurios yra viešai matomos, yra nelegalios. Žodžiu, Michael Jordano nepasistatysi statulos pas juos, nes negalima čia dabar garbint Michael'o, nes yra tik tai Allah ir vien žodžiu. Tai čia va buvo tokia priežastis. Ir, nu, žinai, jie uždraudė dainuoti ir šokti, kiek aš girdėjau kitose, žinai, kitose vietose. Tai siaubinga. Nekeisčiausia. Bet čia vėlgi galima bus iš to, atrodo, jokingo antraščių, kad po to, kai uždraudė dainuoti ir šokti, suprato, kad labai liūdnas yra pasaulis. Nu, žinai? Tai daug gerai, kai taip susivoktų, bet kai žinai. Taip, gerai, mano antraštėlė šiandien skamba taip. Medicininės veido kaukės dalis mokyklos uniformos. O, nu čia jau kur nors išsivyščiusioje labai šalyje. Teksasas čia yra? Teksasas. Nu, tai gal nelabai išsivyščiusioje, žinai. Aha. Ne, ekonomiškai labai gerai stovinčioje taip, šalyje. Taip. Moraliai neaišku. Moraliai. Kompasas sugedęs. Jūgi vadovas, jūgi governor, tipo buvo toks. Nesenai čia plito žinios, kad... Gregas Abbottas, jų yra gubernatorius, tai Teksaso, taip. Kuris, ir jis dabar susirgo COVID-u, nors ir jis dabar susirgo COVID-u, ir jisai labai buvo, nu kaip, mes visi esam prieš COVID-ą, jis buvo prieš karantiną, ir prieš kaukės, ir prieš, ir jisai maždaug, viskas yra palikta žmonių sąmoningumui, nereikčia nieko, viskas gerai, bet dabar, metu, dabar jisai susirgo, valandų, tai jisai susirgo už vakar. Žinau, bet tai porą valandų prieš jam paskelbiant šitą žinią, kad jis serga, jis kalbėjo dar didžiuliame kambaryje, kur buvo daugybė žmonių taip. Be kaukės. Jo, žodžiu. O čia tai aš manau, kad tiesiog, nu, toksai rich school ir kažkas vat prigalvoja, nu, vis tiek jau susitaikė su to, kad kaukės reiks nešioti, tai kodėlgi jų nepriderinus
prie... Daug ką... Ir dar neuždirbus kam nors pinigų. Tai tu nors. Super daug ką pataikai, niekas čia apie uždirbimus nekalba, bet esmė, kad čia yra Super Rich School, yra Paris Independent School District, tai yra Paryžiaus, nu čia taip turbūt pavadintas, tas visas... Paryžius, Teksas. Paryžiaus okay. nepriklausomų mokyklų kažkoks tai kaip rajonas, yra 4000 studentų, čia tokios pusiau privačios mokyklos iš tikrųjų. Ir esmė, kad tai buvo priimtas, tai va tas va gubernatorius ir vienu žodžiu visa valstija priimė įstatymą, kad viskas, nebereikia nešiot kaukių ir nenešiokit kaukių. Tada dalis tų vaikų tėvelių, nu maždaug, tai gerai, tai viskas, kaukių nebereikia ir nebenešiosim, nes jeigu valstija nereikalauja, tai mokykla negali šito reikalauti. Ta. Bet mokykloj dirba daugiausiai protingi žmonės, vadinkim taip, ir jie nusprendė, kaip čia dabar padaryti, kad vis tiek reikėtų tas kaukės nešiot, nes vis tiek yra rizika ir taip toliau. Ir jie paėmė, surinko bordą, nu tą vadinamąjį valdybą susirinko ir prabalsavo 5-1, prabalsavo, kad jo, medicinė kaukė bus tiesiog būtinas mokyklinės uniformos atributas, būtinai. Nes mokyklinės uniformos įstatymai yra, jie gali valdyti pati mokykla. Ir jie tą priėmė, ir viskas. Vaikai dabar vėl turi eiti su kaukiam į mokyklą, taip apsisaugo. Bet, nu, bet sakau, 5-1 valdyboje ir, kaip žinau, kaip rašo didžioji tos mokyklos studentų tėvelių bendruomenė pritarė šitam. Tiesiog, kad ta maža dalis, kuri nepritarė, žinai, tu negali jos reikalauti, kad jie užsidėtų, nes valstija nereikalauja. Taip, taip. Tai va, paėmė įvidį tokį dalyką ir ha, apie įstatymą. Genialu. Ir dabar vaikai, nu, čia dėl viskas, dėl saugumo, čia nesupraskit, kad aš myliu tas kaukės pats, ar kad, žinai, bet viskas dėl saugumo ir tiesiog labai fainai, kad mokykla, vat, kažkaip mokyklos bendruomenė sugalvojo tai padaryti. Originali labai idėja. Tu labai daug kaukti, well, visą laiką beveik viską ir pataikiai. Kadangi tikrai žinau, kad mūsų laida klauso daugybę kriketo fanų, kodėlgi man dabar paimti ir nepapasakoti taip apgraibom, galbūt suklystant ties daugeliu faktų, kažkokių naujienų apie kriketą, ką tu manai? Be abejo. Yra tokia kova principinė, suprantu, kriketo mūšys tarp Anglijos ir Indijos. Čia toks įrašykinam modeliai, Indija, England Cricket. Gal ten ir išmės, malas ten turi specialų pavadinimą tą taurę. Gerai. Ir jie karts nuo karto žaidžia. Ir dabar reikia laimėti... Tai yra India Tour of England, kažkaip taip ir vadinasi, ne? Gali būti, nežinau, žodžiu. Bet esmė, kad reikia... Yra 5 match series. Taip. Ir šiuo metu Indija išsiveržė į priekį 1-0. Čia visai nesenai buvo mačas. Neįtikėtina. Visiškai nieko nesuprantu. Žiūriu visokius... Tipo, 96 ball knock of 25, čia numeriai kažkokie 3-33-1-13, vėl nežino, ką čia reiškia, bet gerai, per 151 runą sugebėjo Indija aplošti Angliją, tau įdomu. Tai vat tokios, tai šiandien vis dar bandau kriketo naujienas. Vis dar klausaus ir bandau, kaip tavo Siris, bandau pagauti bent vieną žodį, kurį suprantu. Tai va, tai tikrai, nepavyko, bet nepavyko, žodžiu, kriketo ir... fanai supras, kriketo fanam labai patiks. Kiek žin žmonių Lietuvoje kasdien žaidžia, nu, tai prasme, kasdien pagalvoja apie kriketą? Kokie 26 jaučių. 9. 9. Manau, kad 9. Tai linkėjimai jums visiems, smagu, kad laiką leidžiat Zip FM. Varom toliau. Sabonio reitingas NBA žaidime. Norėjau apie šitą pašnekėti. Kad... Tu nesi toksai tas bičias, kuris tu mėgsti skaityti NBA, tu mėgsti kartais ten sakyti, kad žiūri NBA, kad kelsiesi, bet pramiegoti. Bet žaisti NBA su kompu nėra tavo toks arkiu. Man tai iš vis nežinau, labai nepatinka. Keista, ne? Nes labai tu, netik... Turi tą menį, kaip tau patinka visi kiti dalykai, žinai, kažkaip. Jo, bet nu, tiesiog man tas žaidimas yra nu, maksimaliai netikroviškas. Nu, super tragiškai netikroviškas jis yra, dar netgi taip pasakysiu. Nu, tu nežinau, kaip gal netikroviškas. Žiauriai netikroviškas. Nu, tai, jo, nu, nes kaip tu kitaip padarysi, reikia, kiek, žinai. Svarbiausia, kad aš seniau žaisdavau juos ir man patikdavo tie žaidimai, kokiais senai, 2006, 2007, 2008 gal, bet kai žaidžiau patį paskutinį, o tai ir buvo tas 2K21, kaip ten vadinas, tas pats paskutinis, nu, kažkaip aš nežinau, vadinkim taip, keičiasi grafika, nu, jin gerėja pastoviai, keičiasi grafika ir, irgi nežymiai. ir mechanika visiškai nesikeičia. Visokie tokie bėgi į žmogų, vietoje darai, nežinau, bėgimo takelį, ten, jeigu reitingas... Aš kaip tik pastebėjau, kad grafika, man aš kaip paskutinį ilgą laiką žaidžiau ant PS4, žinai, tiesiog buvo ilgą laiką žaidimas statytas ant tos pačios platformos, ant to paties to nu, variklio. Tai man grafika nelabai gal keitėsi, nes ir teliką seną turėjau, žinai, nes ten jau po to visko reikia, bet
Bet kas man atrodė, kad šiek tiek gal kaip tik tobulėjo, tai va tokie tam tikri žaidybiniai elementai, ten tarkim, žinai, nu, 2.19 dar Steel galėdavo įspaudinėti ten tiesiog 7 kartus prieš kiekvieną žaidėją, žinai, 2.21 jau atrodo, 2 kartus netyčia blogai paspausi, jau baudą gausi, ten tokie bandyta gal šiek tiek suvaldyti, bet aš sutiksiu, kad, nu, ten visiškai tikroviškai padaryti neįmanoma, nes turi būti taip, kad per 4 minutės, per 4 minučių kėlinį mestum 2-5 taškus kitiems jiems įbos. Jo, ir nežinau, gal krepšinis tiesiog reikalauja per daug tokių, per daug kitoniškų skirtingų elementų, kad būtų galima jį tiksliai labai atkartuoti, bet pavyzdžiui, tarkim, futbolas, vat ant kompo futbolas, jau 100 metų jau yra žiauriai tiek vat kiek reikia, viskas labai, nu, nėra ten kažkokių tokių lipšnių, tokių prilipimų, tokių pametimų, tokių nesąmonų, nu, nežinau, man, aš nežinau, man kažkaip kašis ant kompo man yra žiauriai netikroviškas ir labai nepatinka, bet, pavyzdžiui, fulė yra žiauriai cool ant kompo. Va, fulė yra labai faina. Ir jau 100 metų fulės mechanika yra labai puiki. O net nemėgsti futbolą šiaip. Nu, o fulė labai gerai yra ant kompo. Tai anyway, Sabonio reitingas bus 8-6, aš galvoju, kad jiem reikia didesnio reitingo, nes pernai jis buvo 8-4. Jo. Tai netrodo kažkaip norėtųsi, kad šiek tiek... Būčiau aš šiek tiek dar pakėlęs į kokį 8-8. Nu, bet reikia būtinai žiūrėti, kas šalia yra. Aukščiausia turėjęs Lebronas, Durantas, Giannis ir Stephenas Curry po 96. Bet matai, Goberas, pavyzdžiui, turės 88. Tai aš manau, kad Goberas kaip ir geresnis žaidėjas yra negu Sabonis. Tai, žiūrėk, jie labai arti. Nu, tu nekenti Gobero, tai čia yra suprantamas sentimentas. Bet nemanau, kad tai labai blogai. 84. Ne, aišku, labai blogai, bet aš būčiau tikrai 88 įrašęs įdomumo dėlį. Manau, man pritars daugybę lietuvių žaidžiančių šitą žaidimą daug. O įdomu, koks yra Dončičiaus reitingas? Nu, žodžiu, nesužinosim. Dončičiaus bus kokie 9-4 jaučia. Tikriausiai. Gal dar neišėjo? Nu, turėtų tai būti, jeigu parašyta, kad aukščiausio... Dončičius 94. Buvo. Tiesiog pataikyti tiesiai į 20. Apgarėti. Toliau, ką tu dali papasakoti apie sportą? Vakar išėjo labai geras pokalbis, nu, vadinčiau podcastas, bet tiesiog pokalbių laida, 24 minučių Bleacher Report YouTube kanale, tiesiog pasieškokite Draymondas Greenas, ten turi savo laidą The Chips, Chipsai, taip ir vadinasi, ir ten jisai kalbina Keviną Durantą, viens prieš vieną jie kalbina, nu, viens prieš vieną jie žiniakasi ir jie kalbasi apie visus tos užkulisius, kas vyko tada, kai Kevinas Durantas nusprendė pagaliau palikti Golden State'us, tai yra karių komanda. Labai geras pokalbis. Sakau, 24 minutės, net nėra kažkoks 3 valandų podcastas. Per 17 valandų dabar šitas vaizdo įrašas turi beveik 2 milijonus peržiūrų. Tikrai labai įdomu. Labai rekomenduoju. Aš skaičiau straipsnį apie jį. Ir šiek tiek išrašu. Įdomybių ten tikrai būta. Taip. Ir nežinau, kad jis turi savo tokį ale podcastėlį laidą. Turi, The Chips. Čia ką tik prasidėjo jis? Man atrodo, pora serijų yra. Nu tai, tipo, kai turi čia toks maždaug yra, kai turi laiko ir turi pašnekovą. Bišas, kai Bleacher Report savo parašo. Sveiki, gal nori laidelės. Panašiai. Noriu dar pakalbėti dabar apie Arklius ir Olimpines. Nu. Didžiausia pasaulyje už gyvūnų teisės kovojanti organizacija PETA kreipiasi į Tarptautinį olimpinį komitetą ir PETA reikalauja išbraukti iš olimpinių žaidynių visas žirgų sporto rungtis. Čia taip atsitiko po to, kas čia vyko šiemet olimpinėse, kuomet daugybė daugybė sportininkų pavedė arkliai. Ir taip. Po to ten jiem, nežinau, viena ten trenerė davė iš kumščio per šikną. Kas man netrodė, matyti tą patį? Mačiau, jo, tokius tuktelėjimą. Toks atrodė, toks, nu, aišku, nubausti jie ten kažkaip reikėjo, bet man netrodė, turint omeny, kaip jie ten sportininkai gali mušti tos arklius. Aš mačiau, kad prasidėjo labai didelis aktyvizmas ir netgi, pavyzdžiui, didžiojo sprogimo teorijos, ta pagrindinė aktorė, Big Bang Theory, jeigu žinote, toks yra situacijų komedija, ta aktorė netgi pasiskelbė, kad aš esu pasiruošęs nusipirkti va tą arklį ir, žodžiu, suteikti jam geresnės sąlygas ar kažkas tokio, nes čia, nu, visų pirma, pradėkime, man tai tas yra... Aš myliu gyvūnus. Tai, bet esmė, kad jo, nu, tai ten šiek tiek stuktelio jam išikna, bet esmė, kad viskas prasidėjo, aš nežinau, šitas aktyvizmas visas prasidėjo po to, kai buvo tas incidentas, favoritės. Nors esmė tai, kad jie ir taip jau yra muštruojami nuo pat gimimo, nu, čia absoliučiai net top 50 blogiausias dalykas, ką tas arklys yra patyręs iki šiemet. No. Tai tarsi, jeigu jūs labai norėjot būti aktyvus, tai galėjot visais laikais tokia būti, o ne po to, kai jinai niuktelėjo ten truputėlį jam ir ūrą. Bet čia buvo ir dar kitų dalykų, ir iki to niuktelėjimo, nes nu, esą ten buvo kažkokia viena statula, pro kurią įeinant į stadioną daugybę arklių pasibaidydavo, nu ten buvo nedagalvota. Tiesiog keista. Keista, kad ar šiais laikais, ale, nu, sportininkų sėkmė turi priklausyti nuo gyvūno ir apie tai čia rašo PETA, kad olimpiada evoliucionavo. Aš jeigu ir atšaukinėčiau, tai tik, kad pertraukiu, jeigu ir atšaukinėčiau tos visus arklių rungtis, tai net ne dėl pačių arklių, o dėl to, ką tu skaitėjai kažkada mūsų laidoj, kad
ten yra tokie atvarai, duoda bet kokį arklį, gali nepasisekti. Tai vat šitas man buvo visiškas šokas ir aš galvoju, vien dėl to aš tas arklio rungtis naikinčiau. Taip, nu žmogus 4 metus ruošiasi, po to išsitraukia ne tą kumelę. Ir ta kumelė pasibaido ir viskas. Ir viskas. Ir tu lieki be sponsoršypo su kokia trauma no. ir sėdi be darbis. O tavo arkliukas tik moonwalkin atbulinių. Net ne tavo arkliukas, kažkieno arkliukas, žinai. Tai žodžiu, čia apie tai rašė, kad olimpiada evoliucionavo ir savo programą įtraukė tokias sporto šakas, kurios įdomė šių laikų jaunimui, riedlentės, laipėjimo sportas, banglentės. Taip. Lygiai taip pat pasaulis evoliucionuoja ir daug vis mažiau žmonių pateisina bet kokios formos žiaurų elgesį su gyvūnais. Ir olimpiada turi būti žmogaus sugebėjimų demonstravimas, o ne galimybė išgąsdinti ar sužeisti žirgus, kurie patys nesirenka dalyvauti olimpiadoje. Be abejo. Ir dažnai ten būna jiems daug muštro. Mes dabar einam prie tikrų sąmokslo teorijų ir tokių, kurias mes šiek tiek palėtėm vakar, bet čia tiesiog super labai greitai. Ir super jokingai. Super labai jokingai, super greitas toksai vat segmentėlis, kad man atrodo, kad vakar apie tai ir šnekėjom. Mes buvom užsiminę, kad toksai screenshotas keliauja po internetus. Keliauja po internetus, jisai pradžioje prasidėjo, šitas komentaras atsirado kažkurioje iš tų kokia šeimos platforma? Gynimo maršų telegramo. Telegramo grupių ir tada aišku išplito po ir Facebook'o grupės ir tada jau nėra aišku ar šitas bičas, kuris šitą dalyką rašė čia rimtai ar ant bairio, bet esmė, kad jau dabar yra du poliai Facebook'e, kur vieni, žino, vieni juokiasi iš šito, o kiti tai priima kaip rimta. O dar viena labai tokia mūsų gerbiama šiuo metu tikrai institucija. Kaip Lietuvos policija. Nuostabų atsaką pateikė. Dar parodė, kad sugebėjo į savo pasisamdė kažkokį labai tokį funky nusiteikusi socialinių tinklų vadybininkai. Jo, rimtai. Jo, bet čia ne pirmas kartas, kai yra, kai matos kažkaip kažkas, kas rašo Lietuvos policijos Facebook'o, yra toks truputėlį. Toks visai prie bairę. Toks jau čia pažiūri kartus mano video. Iš paklauso kokį podcastą, žinai. Tai linkėjimai tam pareigūnui, tu gerai varai. Arba pareigūnai. Jo, o kas čia atsitiko? Sąmokslo teorija, žodžiu, prasideda taip. Tai čia, kaip pamenam, praeitą savaitę buvo tas antivakserių protestas. Ir vienas žmogus, va čia visai nesiniai parašė į vieną į tų uždarų grupių. Sveiki, kaip ir jūs visi dalyvavau mitinge, gavau dujų. Man šitas sakinys jau jokingas iš tos pusės, kad kaip ir jūs visi dalyvavot mitinge ar dalyvavot mitinge ir gavot dujų. Aš noriu tikėti, kad čia yra visi, kad čia yra telegramo čatas visų, kurie gavo dujų. Mano supratimą. Kaip ir jūs visi, Hebra, aš kaip ir jūs visi gavau dujų. Mano supratimas, žinai, kad mitingas vyko iki 17 valandos, o dujų gavo jau riaušių. Irgi labai geras pastebėjimas, Seni, tu kažkaip biškį per daug pasakai, nes tu, kaip ir jūs visi dalyvavo mitinge gavau dujų, tai jūs tada visi dalyvavot nesankcionuotoj daly. Tie, kas buvo mitinga, šiaip negavo šitas, dujų. Šitas bičas jau per daug pasako apie šito čato auditoriją. Tai vienu žodžiu, aš kaip ir jūs visi gavau dujų. Šiuo metu sveikata yra labai prasta. Man nustatytas COVID. A ne? Nu, nesistebim, nes buvo 3000 žmonių, kurie atsisako vakcinuotis. Vienoje vietoje viens prie kito trinėsi. Taip. Mano daktaras atlieka tyrimą. Tyria dujų likučius. Ką? Va čia aš jau noriu, po šito sakinio aš jau noriu galvoti, kad nu čia kažkas čia, turi būti fake. Kad čia trolas, turbūt. Kad čia ne? Turi būti trolas. Arba nežinau, čia kažkoks, nu, koks daktaras galėtų tai padaryti? Koks, nu, tipo, koks tavo Gargždų rajono šeimos gydytojas tirs dujas ir kokiam capacity, kaip čia paaiškinti, ar jisai tavo visą nosį išvalė su kokia vata? Nu, kaip jis gavo tos dujų likučius, tavo ant odos jau buvo, jis nuėmė su kažkokiu specialiu iš kitos skamba pusės, neįmanom. Kai žiūrėjau, nu, iš kitos pusės, palaukit, ne, mes dabar gilin 3 €. Ai, mes 3 € galim sauliaisti. Iš kitos pusės, aš mačiau porą tokių nuotraukų po to protesto, kur bičiai buvo, nu, labai smarkiai nupurkšti veidai, tiek, kad nubėga tos putos, vadinkim jos, tiesiog bėga kaip pienas jau per veidą, va, čia liejas. Tai realiai, nu, jeigu tą visą tokį atsiprašant šliaukutę savo veidą nusivalai, susirinkį kokią bankutę, tu galėtum atlikti tyrimą. Tu jau turėjai ateiti, reiškia, į tą mitingą, pasiruošęs gauti dujų. Taip, kad tu pasiruošęs gauti dujų, kad turėtum tą tokį semplą vadinamą, kažkokį tai maišiuką, arba kažką testuotoją kažkokį tai, arba pipetę, kad pasimti tų dalykų. Bet sako, kad daktaras tyria, tai ne daktaras tirtų iš esmės tokius dalykus, o laboratorija. Taip, esą jie būdų mano,
Nu, su daktaru kaip čia reikia suprasti? Taip, manome, kad dujose galėjo būti specialaus užkrato. Ai, čia reikia, čia trys šauktukai. Specialaus užkrato! Atsargiai, žmonės! Jeigu neskiepas, šitie gyvuliai... Skiepais? Atsiprašau, čia vėl rėkiama, bet aš neturiu tiek balso. Jeigu neskiepais, šitie gyvuliai sugalvos, kaip mus pražudyti kitaip. Visiems sveikatos ir nenustepkime, jei susirgsite. Valstybė mumis nori atsikratyti. Tiem, kas dabar įsijungia, mes norim priminti, kad esame savo konspiracijų rubrikų... konspiracijų teorijų rubrikoje. Taip, giliai. Ir čia skaitome tokį labai įdomų postą ir bandom išsiaiškinti, ar čia bairis ar ne bairis. O kodėl sako specialaus užkrato, tai COVID-o tiesiog turėtų būti? Jeigu kuris sąmokslo teorija, tai turėtų būti COVID-as. Gal specialaus užkrato, asin, kuris, nu, nes šiaip COVID-as... Ar tipo specialioj formoj COVID-as patiktas? COVID-as šiaip linta iš žmogaus į žmogų, o čia jie sugalvoja kažkokį specialų dalyką, jo, kur suskyščių gali apvalyti. Tai reiškia specialus, tikrai specialus, taip. Nu, ir reikia pabaigti šitą istoriją tuo, kaip į visą šitą dalyką pasižiūrėjo, šitą postą pasižiūrėjo Lietuvos policija, tai yra tas funky nusiteikęs jų socialinių tinklų žmogus. Taip, tai paskaityk, vakar visiškai laimėjo internetas. Lietuvos policija parašė, teorijų kūrėjams, sekėjams ir jomis tikintiems, jeigu rūpjūčio 10-ąją policija naudojo dujas su užkratu, tuomet informuojame, jo kitą kartą, jeigu prireiks, bus naudojamos dujos su vakcina. Tipa, jeigu jau tik ir šitą nesąmonę, tai tada tikrai neikit dar kitame mitinge, nekelkit neramumų, nes tada skiepais. Jūs paskiepinsit. Nupirkšim skiepais. Bet čia taip true. O, Jezu, vakar visiškai Lietuvos policija vakar laimėjo internetus. Ir, nu, nerealu, nežinau, sakau čia, ir sąmokslo teorijos urvas labai gilus, ir policija nuostabiai toliau pavystė šią teoriją į gerąją pusę, vadinkim taip. Kad, nu, jeigu tokiais veistikit, tai žinokit atsargiai, nes kitą kartą mes jūs paskiepysim. O, Jezu, tai man žodžiu, šiandien tiek. Būtų gal veiksminga, ta prasme, šiaip jau praėjo tiek laiko, kai mes gyvenam su COVID-u. Keista, kaip mes dar neturim ašarinių dujų su skiepu įvarytą, ne? Aha. Jau šiaip, jau jeigu gali sintetizuoti COVID-ą, kaip kad teigė sąmokslo teoretikai, tai jau Pfizer reikėtų. Ponai Pfizeriai, kurie čia uždirbot milijardus ar ne iš tų skiepų, tai dabar jau padarykit ir tokį. Tada, žinai, ne? ir tada ir aišku, padarai tokius skiepus ir juos platini chemtrailų principu. Skraido lėktuvai ir tiesiog purškė skiepus. Nu, puikiai. Žmonėm. Kadangi mes jau nieko nebeslėpėm nuo savo klausytojų ir pasakojom jiem, jau prisipažinom jiem, kad šita laida yra paskutinė šio formato laida. Taip. Tai gal jau galim ir atskleisti tas priežastis, kodėlgi visą tai atsitiko. Ir nėra... Bet kad tu sakai šio formato laida paskutinė, tai čia toks gaunasi kaip bukas ir bukesnis yra ta scena, kuris klausia, so you're saying there's a chance. Maždaug, jo, mes tiesiog būsim Spotify. Ne, rytoj tiesiog čia yra rytoj yra mūsų oficiali paskutinė laida, bet jinai bus tik tai gyva meterė, o šiaip, nu, tai čia paskutinė laida, taip, nu, taip, tiek aš žiūriu ypač YouTube, tiek aš žiūrėjau šitą, jiems nereik žinot formato, čia yra mūsų paskutinė laida. Aš galvoju. So you're saying there's a chance. There's a chance, jo, tu gal teisus, aš šiek tiek palikau. Tiesiog tokio... paskutinė laida, paskutinė, rytoj tai rekomenduojam visiems įsijungti Zip FM nuo 6-8, tiesiog leisim gerą muziką ir žvengsim ir atsiprašom šūdus darysim. Galit užsukti į spaudos rūmus nuo 6, jeigu važiuosit pro šalį. Nusifotografuosim, jo, duosim, šiaip tu paskutinė laida. Kartu, nes rytojus laida niekur jinai neišeis apart tik live eterio, nu tai čia yra paskutinė laida. Gerai, galim ir taip sakyti. Taip, tai gerai. Tai paskutinė šito formato laida. Tai jau galim atskleisti, kodėl čia taip atsitiko. Ir, nu, vis tiek, turim tokį mes redaktorį, Lauryną Matonį. Taip. O jis yra, nu, beproto talentingas, beproto perspektyvus. Taip. Lenktynininkas, redaktorius, rašytojas, nu, you name it, komentatorius. Režisierius. Ir tiesiog taip jau atsitiko, kad kovoti prieš, nu, Grand Tour'o komandą mes, nu, negalim. Mhm. Ir Laurynas gavo tikrai labai, labai kietą pasiūlymą, taip, būtent iš Jeremy Clarksono. Taip. Ir Jeremy Clarksonas prašo jo, Lauryno, jau labai ilgai prašo, kad jam rašytų laidas. Taip, jam rašytų laidas ir jis taipogi nuo šiol dar galės ir kelsis į Angliją ir važinės su traktoriumi Clarksono fermoje. Ar žinai, kad Clarksonas turi dabar kažkokį kitą? Tu kažkaip jiems sustojo tas mašinų dalykas, tai Amazonas galvoja, o mes jau jums sumokėjom labai daug pinigų, tai dabar Clarksonas tipo daro fermą.
turi. Tiesiog statusi fermą. Nu, tipo, pats važiuoja su traktoriumi, žinai, ir daro tokius pačius bairiukus, tik tai važiuodamas su traktoriumi lysvės darydamas. Be galo smagu. Tokiu didžiuliu Lamborghini traktoriu. Tai dabar tą Lamborghini tai traktorių vairuos Laurinas, o ir Laurinas mums atsiuntė šiandieną klausimėlį, paskutinį klausimėlį. Pažiūrėsim, kaip jisai skamba, tikiuosi, jog atsakymas į jį bus evoliucija. Na ir klausomės. Let's go. Let's go. Labas, čia Laurinas ir Explain to me like I'm five. Klausimas šiandien skamba taip. Ar mes suvalgę 250 gramų, tarkim, bulvių traškučių pakelių, pasunkėjame 250 gramų? Paprasta. Laurinai, wow. Laurinai, kai valgiai čipsus, tikrai nereikėtų suvalgyti 250 gramų. Nu jo, čia taip smarkiai. 250 gramų čipsų yra... Jaučiu party bagas lengvesnis. Nu, reikia pažiūrėti. Leis party bag. Nu, tas mažas, Estrela mėlynas normalus mažas yra 80, man atrodo, gramų. Aha. Arba ten Oho yra šiam, man atrodo kokį. Kiek sveria Oho čipsų pakelis? Taip, palauk, aš noriu pasižiūrėti. Tiesiog reikia įvesti Estrela ir žiūrėti... Gerai, pavyzdžiui, Leis, bulvių traškučių, Magic Masala Party Packas yra 167 gramai. Tai čia didesnis. Tai aš tau sakau, 250 yra nesveikai daug čipsų. Bet gal Laurinui tai yra jo pusryčiai. Gal. Kaip tebe būtų, ar mes pasunkėjame? Manau, kad pasunkėjame mes dar daugiau, nes tas maistas kažkaip blemba. Norėjau sakyti, nes maistas mumise sušlampa, bet techniškai jis jau sušlampa skysčiu, kuris jau yra mumise. Aš tai manau, kad jo mes suvalgė tiek ir pasunkėjom, o tai, nu, nes kur turėtų, žinai, čia tipo fizika, tai kur turėtų pranykti tas svoris, kurį mes ir taip laikome. Nu, man atrodo, kad tiesiog fizikinės savybės čipsų tai reiškia, kad, nu, žinai, jie sausis sveria 200 gramų, bet sušlapia. Tarkim, biškį įpilk, atidaryk naują pakelį, įpilk biškį vandens ir pakratyk. Mhm. Bet pakelį. Tai tu jau pylėjai vandens, nu tai jau vandens svoris prisidės. O tai, kai jis užlampa mūsų organizme, tai mes jau turim tą visą, nu, jau turim tą visą drėgmę savyje, ne? Nu, nes tu ką tik pats tos užklausiai. That's what she said. Nu, tai bet tu pats to. Turime tą drėgmę savyje. Tai tu pats to užklausiai. Tai nežinau. Nu. Nu, aš manau, kad tikrai nemažiau. Dabar turbūt klausimas yra, ar tiek pasunkėjom, ar daugiau, ar ne? Manau, kad aš irgi sutiksiu, kad nemažiau, jo. O aš dar spėčiau, kad kažkodėl daugiau, dėl kažkokių įdomių priežasčių šiek tiek daugiau mes pasunkėjome. Tai, bet tada tik du variantai ir įmanomi, aš taip manau. Tai aš manau, kad mes būtent tiek ir pasunkėjome, o titas dar prideda, kad dėl tam tikrų mūsų virškinimo visam trakte vykstančių, ten nežinau, šitų... dėl chemijos. Procesų dėl chemijos yra išskiriami kažkokie papildomi dalykai, kurie dar pasunkina mūsų organizmą, vadinkim taip. Ar ne? Gal ir jo. Ha, aš dabar bandau. Nu, tai žiūrim. Mes nieko nesugalvosim. Mes nieko nesugalvosim. Paprastas klausimas, paprastas atsakymas. Klausimas apskritai buvo taip arba ne. Jo, tai gerai, pasižiūrim. O tai pasakys, kad ne, mažiau. Nu, jėga, nebūsim nepataikę. Nu, atsakymas skamba taip, kad jeigu mes tą 250 gramų bulvių traškučių pakelių suvalgytume vienu kąsniu, mes tam kartui pasunkėtume 250 gramų. Aha. Tačiau bėgant laikui prasideda virškinimas. Ne, nu, tai bėgant laikui. Mes kvepuojame ir taip metame svorį. Taip jūs teisingai išgirdot, kvepuodami mes metam svorį, nes išpučiam orą. Ir prasidėjus virškinimui, dalis to maisto, kurį mes suvalgom vienu kartu, yra įsisavino organizmą, kita dalis paskui būna pašalinama, tai atsakymas, kad jeigu vienu kąsniu suvalgytume, tai taip, bet nieks to nedaro, tai jeigu suvalgytumėte visą čipsų pakelį, jūs tikrai nepasunkėtumėt visų jo svoriu. Iki. Tai buvome visiškai neteisūs, Pauliau. Kodėl? Nu, tai... Pagal suformuluotą klausimą, tu suvalgęs iškart pasunkėjai tiek, bet aišku, procesų metu ten viskas išsiskiria keičiasi ir taip toliau. Realybėje, sanė labai, nes nu, 200 gramų čipsų taip greit nesukiši. Kaip, ai, nu, ne, nu, bet sakau, teoriškai, kad jeigu mes paimam ir suvalgom, nežinau ten kokį nors, ne teoriškai, o praktiškai. Hematogeną greit susistumėm. Tai tu tiek ir pasunkėjai, kiek jisai svėrė. Taip. Nu, tik tai tiek, kad pakankamai labai, greitai labai, tie dalykai... Labai, labai greitai jau pradės tas tie dalykai išsivaikščios, jo, nes svoris yra metamas kvepuojant. Tai aš noriu paklausti, kodėl tu Laurinui laikai sulaikęs kvapą. Ejo! Bičiuliai, šiandien palikti antriems metams mes kalbėsime apie operaciją Balandis.
Operacija balandis. Operacija balandis. Tai čia, kur visi balandžiai yra pakeisti dronais, ar taip, čia ne tas? Taip, kur nėra iš tikrųjų. Joks paukštis čia, kur skraidavo virš mūsų, nėra tikras, visi iš tikrųjų visi yra dronai. Ir... Nes ar esat matę mažą balandinę? Taip. Tai va ir viskas. Va, visi jau būna. Tai ką, baigiam šitą rubriką. Išaiškinam, nu. Šiaip čia ne taip senai mes kalbėjom apie, nu ne kaip prieš kokį mėnesį kalbėjom apie keisčiausius kovos būdus, kalbėjom kaip ten Hanibalas kažkada mėtė puodynės prikištas gyvačių. Ja, ja, ja. Tai čia vat vėl kažkoks toksai keistas dalykas, kuomet bandama karui ir šiaip valstybė bando pažaboti paukštį. Šį kartą istorija apie projektą Balandis, kurį bandė vykdyti JAV kariuomenė antrojo pasaulinio karo metu. Šiam projektui JAV nacionalinio saugumo komitetas skyrė 25 tūkstančius dolerių. Ką? 25 tūkstančiai dolerių, tai čia net mašina iš salono neišeina. Bet 40... Ką čia per projektą? 44-ais, čia yra jau kokia pusė lemo gal? Nu, žinai. Čia kiam ketvirti? Nu jo. Gerai, aš pažiūrėsiu, kiek jie yra verti tada, o atsakyti tik toliau. Gerai. Balandžiai šiame projekte turėjo būti naudojami kaip bombos gabentojai iki taikinio. Be to, šie paukščiai moka atskirti skirtingus objektus, todėl jie operacijų metu atlikdavo ir žvalgų funkciją, tipo parskrisdavo ir papasakodavo, ką matė. Komet pamatė taikinį, jie pabaksnodavo ant bombos sumontuotą ant bombos sumontuotą kamerą, taip atkreipdami ją valdančių kariškių dėmesį. Šis pabaksnojimas padėdavo tiksliai nutaikyti sprogmenį, o balandžiai už tai iš specialios talpos gaudavo skanių sėklų. O. Tiesa, po ilgų bandymų ir mokymų 1944 metais ši programa buvo nutraukta. Kaip teigia šios programos prižiūrėtojai, niekas JAV kariuomenėje nepriėmė šio projekto rimtai. Todėl jam nebuvo skirtas tolimesnis finansavimas ir programa buvo nutraukta. Eini į darbą. Tipo, vos ne everyday ir žvengia su kolegom. Ir tiesiog žvengia su kolegom. Nepatikės, žinok, mums čia valdžia davė. Senė, mums davė. Tai kažtukas, kad mes išmokytumėm balandį bombą nurešti. Tai beje, tais laikais šitas biudžetas būtų lygus kaip dabar pusę milijoną. Ką aš sakiau? Nu, pusę milijoną. Bet nu aš turiu galvoju automatinę infliacijos palygėtų skaičiuoklę. Skaičiuotuvo. Žiauriai weird skillas, bet turiu jį, žinai. Bet turi tikrai. Po 10 metų buvo bandoma atgyvinti šį projektą, tačiau tobulėjant technologijoms buvo nuspręsta investuoti kariuomenės lėšas į kitus būdus slapčia gabenti sprogmenis į priešo teritoriją. Nu jo, pavyzdžiui, gal dronai ar dar kas nors, ar šiaip iš visų. Dronas kiem ketvirtais gal nelabai, bet nu, ta prasme, nuo kiem ketvirtų... Ai, buvo Vietnamo karo. Norėjau sakyti, kad nelabai gal buvo tokio karo, kai reikėjo bombas. Mėdė, bet balandžiai čia iš viso. Tai va, tai tokia va istorija. Aš tai skaitau, kad tiesiog skirkite daugiau pinigų ilgai ir gal biškirimčiau žmonės žiūrėsiu jūsų projektą. Paskutinė mūsų rubrika Overrated, Underrated. Šioje rubrikoje mes išsitraukėme keletą populiarių nepopuliarių nuomonių. Ar nepopuliarių populiarių. Populiariausių nepopuliarių nuomonių, taip. O, ačiū tau. Antrojo pirmą kartą teisingai pasakai ir čia paskutiniai mūsų laidoje. Tai žodžiu, pasiemam šitokių va, tai nuomonių draugai iš interneto ir bandome jas aptarti, arba jam pritariam, arba ne. Dažniausiai šį pritariam. Taip, šiandieninė labai įdomi, pusantro tūkstančio žmonių jai kažkodėl pritaria, visiškai nesąmonė, bet turėtų būti padėkos pipsiukas automobiliuose, ne tik klasikinis pip, o padėkos pipsiukas. Kaip pusantro tūkstančio žmonių nežino, kad padėkoti reikia su avariniu? Nu. Aš šiaip žiūrėjau video. Toks... There should be a thankful horn put in cars as well as the classic car horn. Vėlgi labai dažnas dalykas mūsų laidoje, bet mačiau YouTube tokį video. Aha. Kur bičias specialiai, nu vat, būtent šitą klausimą ir kėlė. Aha. Jis vat, mano jis ten car guy tipo, ir tiesiog pasėjo mašiną ir jis įsidėjo keturias skirtingas spipinė. Nu nes tipo jis va būtent, nu kad esą ta viena yra ir tokia per stipri, o kartais tiesiog gali taip pavyzdžiui paraginti, perit per gatvę. Ir jis turėjo net keturis skirtingus tonus ir po to važinėjo po miestą ir demonstravo, kaip tai veikia ir bandė įrodyti, kad čia mum car industry needs it. Bet aš sutinku, kad dabartinis esantis pipsiukas, nu kad ir kokiojais mašinais per agresyvus yra. Nes aš kartais tiesiog noriu parodyti žmogui, nu ten nežinau, primint, kad ei, tai jau žalia šviečia, arba ten šiek tiek pavažiuokit, šiek tiek pastraukit, nu jis vis laiką... Nesistatymiškai tai yra naudojamas, man atskaitai, nu palei taisyklės, tu jį gali naudoti vos ne emergency dalykų. Taip. Miestai iš vis negali pipti techniškai. Jo, tik avariniam atveju. Tai tam jis yra padarytas, kad jau atskreitų žiauriai dėmesį, bet kad jeigu būtų tokių mažesnių, kažkokių, pavyzdžiui, prileist
nu, perleis per gatvę iš anksto, kaip kokį nors. Taip, taip, taip. Būtų visai bairis, šitas tikrai naudotum. Geras, arba... dabar kai pasakai, dabar kai taip pasakai, tai aš visiškai in. Jo, aš, jau aš pamatysiu in. Surasti tą video, YouTube tau numesiu. Taip va, tai gal, pavyks. Tai žiūrėk, gal, gal... Aš pritarčiau. Gal tada reikia pritarti šitam. Ypač tokia aš iš pradžių jį nurašiau, nes čia kalbama tik apie padėkojimas. Tai padėkojom jiems, aišku, padėkojimas mes avarinį naudojam. Bet dabar, kai tu pasakai, kad yra kitų situacijų, tai galvoju, hei, tai logiška. Ypač, kai dabar tos mašinos, nu dabar jau lengva instaliuoti tos tokius update'us, žinai. Jo, tai nėra kaip kažkokie ten mechaniškus dalykus reikės atskirti. Vis tiek tai bus kažkoks vavas, kuris bus leidžiamas galbūt per kažkokią kolonėlę, ne? Teisingai. Tai why not? Visiškai teisingai. Tai pamastykite mašinų gamintojai, manau, tam būtų rinka. Taip, gerai. Dvi savaitės, čia toks labai tinkantis šiandieniniam, dvi savaitės, kurias reikia atidirbti po to, kai paskelbi, kad išeisi iš darbo. Aš man atrodo, kažkada esu ventiliavęs jau per mūsų laidą apie šitą, kad aš tikrai nesuprantu, kodėl, taip, iš vienos pusės aš suprantu, kodėl šitas dalykas egzistuoja, nes, nu tai, reikia surasti darbuotojai tą vietą, negali tiesiog procesai pakipt ore. Čia visų pirma, bet tiesiog labai daug yra paliekama to išeinančio žmogaus atsakomybei vis dar sąžiningai ir tvarkingai dirbti savo darbus, tada, kai jam jau yra absoliučiai neįdomi bendra įmonės vizija ir šiaip, nu, jo darbas jam visiškai nerūpi. Tai ir aš, kadangi esu išeidinėjęs iš darbų bent 3 kartus, nu, keitęs darbą, pavyzdžiui, tai tikrai pamenu, kad tos 2 savaitės būdo, nu, tokia nesąmonė, nes aš tiesiog visiškai nesuinteresuotas daryti nieko, darai absoliutų žiaurų minimumą, geri kavą tiesiog ofise ir nedarai jokių, žinai, tų tokių darbų, kurie, tarkim, pagerintų tavo darbą ar kažkokius, nu, testinius darai darbus. Bare minimum. Tu tiesiog darai bare minimum ir tiesiog darai tas žmonių užklausas, kad kitiem dienos nesugadintum. Tik tuos dalykus darai. Bet nedarai ten savo, nu, kažkokių, vat, kasdienių normalių dalykų iš esmės. Ir aš man visą laiką būdau šitas, kad maždaug, kodėl aš šitas 2 savaitės turiu dabar sėdėti, gadint orą čia pas jūsų ofise, gerti jūsų kavą ir būt minusinio efektyvumo. Bet, va, nu, tai tik yra tas atvejis, kad, sakau, vienintelė ta sąlyga yra, kad jo, negalima leisti procesam pakipti ore. Bet čia tiesiog žmogus rašo apie tai, kad maždaug, čia daug žmonių rašo komentarus, kad tipo maždaug, man nerūpėjo, aš išėjau, išėjau tą pačią dieną, nieks nuo to nenumirė, įmonė nesudegė, procesai niekur nedingo. Nu, tipo, jeigu tai yra svarbi rolė, tai greit tuos darbus kažkas pasiskirstis. Ką tu manai apie šitą 2 savaičių periodą? Vakar gavau notificationą telefone, pirmt, o, yra naujas video, paspaudžiu ir yra parašyta, bika meškai. Byla meškai. Bet čia koks 4 kartas, kai aš klaidą padarau. Ne, tai. Ne, bet ta prasme, aš dar šito padariau ir bairigį. Nu, tai. Siniuk, sakau, dar 2 dienas, davai pasistengiam. Jo, bet tai aš vis lak darau klaidą. Ne, čia bairis. Bet, nu, ką aš žinau, aš nesu tiek daug kartų išeidinęs iš darbo. Bet ką tu manai apie šitą konceptą tiesiog? Nu, aš puikiai suprantu tą dalį, apie kurią tu kalbėjai, nu. Kad, nu, tiesiog, nu, palikti kolegas ant ledo ir kartais gali taip staigiai išeidamas, nu, tiesiog, nu, taip, tu išeini iš darbo, bet tas 2 savaitės man neskamba taip daug. Greičiausiai vis tiek tu ten dar 1 savaitę padirbsi kažkam išsiskaidysi darbus, tą paskutinę savaitę, nu, gausi už ją pinigus techniškai. Nu, jo. Greičiausiai ten jau tikrai tik kavytę gersi. Galėsi šūdą pamalti, pažiūrėsi, naują darbą pasiškai. Man netrodo, čia kažkas. Per 1 savaitę, jo, per tą 1 savaitę atiduokit savo darbus kažkam, perleiskit juos, o kitą savaitę žiūrėkit, netflixą darbę. Meta. Pažiūrėkit, kiek gali, how far can you go, žinai. Nu, neprišykit savo direktorių ant stalo, bet jo, iš esmės taip. Gerai, ir pati paskutinė, ir pati populiariausia, super mega maksimum, 25 tūkstančiai teigiamų atsiliepimų per 20 valandų, dabar palauk, tik tai reikia nesusimaišyti. Aš valausi iš ryto dantis po to, kai pavalgau pusryčius, o ne tik atsikėlęs. Kaip tu darai? Aš tai tik atsikėlęs. Aš ne. Nu, aš nevalgau pusryčių, tai man va, tas yra gerai. Mhm. Bet man, pavyzdžiui, būna taip kartais su kava. Žinai, taip aš pamastau, ar aš noriu, nes aš kartais kavą noriu gerti ir nenoriu gerti kavos. Ant pastos. Ai, va, šitas žiauri šlikstus yra. Jo. Bet, tada, pavyzdžiui, iškart po kavos valytis dantis irgi šūdas. Bet geriau, bet daug geriau. Bet geriau, taip, bet geriau. Jo, bet vat, kai yra kava šitoj likti, iškart viską keičia. Tada aš jau geriau valyčiau dantis po kavos, negu prieš kavą. Nu, aš kažkaip neturiu tokias ryto rutinos tokias pastovios. Aš nėra taip, kad aš atsikeliu vis laiką automatiškai iškart einu į dušą. Aš tai tiesiog atsikeliu, tada prasikrapštau akis, nusiplaunu jas, išsivalau dantis ir tada einu daryti dalykus. Kartais aš einu prie kompo pirmą, kartais po to jeigu aš jau taip išeina, kad aš atsikeliu ir, nežinau, nusiprausiu ir iškart valgau, ne, atsikeliu ir iškart valgau, bet tai niekada nebūna.
bet jeigu taip būtų, tai ačiū, pavyzdžiui, savaitgaliais, jeigu labai ilgai mėgi, tada atsikeli, iš karto jau ten kokie pusryčiai paruošti, jos, tada jos pavalgau, tai aš jau, pavyzdžiui, po jų jau nebesivalau dantų, nes toks tipo, nu tai jau bus dienos eiga, jau vakare išsivalysiu. Ja, ja. Bet jeigu taip vat kasdien atsikėlęs, tai aš pirmą valau dantis. Aš ne, bet nežinau, kad čia turėtų būti tiesa. Darykit tai jūs, daugiau kaip... žmonių valosi dar po kavos arba po pavalgymo. Taip, daug, nes taip teoriškai turėtų žmonių. Būti tam, kad tu nu jo, išeidamas logiška. Į dienos dalykus nepaliktum 5 valandom tarp savo dantų. Jo, ir pavalgęs, ir tada higiena yra. Jo. Priminiai, man reikia nusipirkti tų, kur gale reikia valytis tarp dančius. Vakar pabaigė Gabija. Tu šepetų tokio? Aš naudoju tokį, kur žinai, plasmasinis pagaliukas ir ant galo toks šniuriukas. A, galėtum, jo. Jie tiesiog džinės, mano. Tiesiog, grinai, esu sėdęs ant jų, man dabar nebūna jų namie, aš toks jaučiuosi kažkoks nesaugus. Jau nebesaugus, kaip kad kažkur akinius užmiršęs. Kas yra baisus dalykas. Gebra, ačiū labai, viskas, baigėme savo laidą, negalite neprenumeruoti, nes daugiau čia vaizdo įrašų nebus. Ačiū labai, kad buvo su mumis, ačiū, kad klausėt, ačiū, kad žiūrėjot. Taip, bičiuliai, buvo, it was fun ride while it lasted. Einam mes su Paulium daryti kitų dalykų. O jūs nežinau, jūs, gali, jūs dar prisijunkite rytoj į ZipFM, įsijunkite, koks yra mūsų 101, tik jūs nepasakau kito radijo, Vilniuje. Vilniuje. A, bet tai čia nesvarbu, įsijunkite ZipFM, įsijunkite mūsų nuo 6 iki 8, mes paduosim geros muzikos, daug blevizgų ir nesąmonių, gal papasakosim dar kokią vieną kitą sąmokslo teoriją, nežinia, ir ką, ir bus paskutinė mūsų laidelė rytoj, o YouTube'inė laidelė, vat ši paskutinė, ačiū labai, kad buvote. Parašykite mums kokį gražų žodį iki, palinkėkite mums sėkmės ir... Aš darbo ieškosiu, jeigu ieškosiu. Ir plius, jeigu ieško darbuotojų. Jeigu turit kokį nors įdomų projektą, kur yra nuostabus darbuotojas. Nu, kokių 3,5 štangos, kad mokėtų, tai... Mokėkite rankas 5000 eurų ir va, titas pas jūs ateis. Ir aš ateisiu. Tai va. Nes tie gaudau zipę, žinai. Jo, be abejo. Noriu, kad, žinai, kad toks, kad... Balansas būtų. Balansas būtų. Tai iki, draugai. Kažkoks keistas atsisveikinimas, per ilgas jau jungiu viskas. Bye.